Atėjo tas metas, kai Šiauliuose reikia laikytis ten. Gruodžio 21 dieną, šeštadienį, laikykitės ten su Andriumi Tapinu Šiaulių arenoje. Apžvelgsime viską, kas buvo rimto, blogo, keisto, neįprasto ir skausmingai beviltiško. Gerą muziką užtikrins Vidas Bareikis, Giedrė, Biks ir Mood Sellers. Gruodžio 21 dieną, Šiaulių arenoje. Bilietus platina Ticketmarket. Sveiki. Labas visiems. Čia laikykitės ten. Sveiki visi mūsų žiūrintys per YouTube'ą. Spauskit raudoną mygtuką ir prenumeruokit. Viskas bus tvarkoj. Dabar paspauskit. Prašau, nesiginčykit. Paspauskit dabar. Ir tik tada mes rodysim jums viską toliau. Sveiki, Lietuvos ryto televizijos Init ir Baltikum žiūrovai. Dar labiau sveiki tie, kurie planuojate atvykti gruodžio 21 dieną į mūsų naują metinį šou Šiaulių arenoje. Jeigu ką, nuoroda į bilietus yra apačioje. Taip, gerai, laidą pradėkime nuo didingo įvykio. Šią savaitę bebaimis lyderis, mūsų nacijos tėvas ir žodžio žmogus Ramūnas Karbauskis švenčia 50 metų jubiliejų. Valio! Sveikinam ir jam taip pat stoliat šaukė Tomaševskis, Narkevičius, Jedinskis ir keletostus už tai, kad jis niekada nepasikeistų, nes jeigu jis pasikeistų, tai jiems būtų tikrai ne kažką. Jubiliatą nusprendė pasveikinti ir laikykitės ten. Mes parašėm gražų tekstą ir skambinam į sveikinimų koncerto laidą. Nu, jie sako, ką sveikinsit? Draugą. Gerai, sako, persiuskit tekstą. Persiunčiam tekstą, jie pažiūri, jau nebegerai. Žiūrėkit, sako, pas mus laida, ir čia, žinokit, aš nejaukauju, mes tikrai turėjom tokį pokalbį, pas mus laida tik su pozityviais sveikinimais. Ta prasme, kaip suprasti? Gerai, jūs patys nuspręskite. Aš skaitau jums mūsų sveikinimą. Ramūna iš Naisių kaimo Šiaulių rajone, 50-mečio progą sveikina draugai iš visos Lietuvos ir draugės iš Latvijos, bendražygiai ir bendraminčiai iš Laisvės TV. Ramūnai, kai pusė amžiaus tavo vieškelio sustojo, tu pastebėjai, baltoj mašinoj laikas nuvežė metus. Žvaigždėtas kelias buvusius vargus užklojo, o pergalių bus dar ir bus. Tai kur čia ne pozityvas? Kur čia buvo problema? Ir dar norėjom Šiškausko dainą paleisti. Aš suprasčiau, žinai, būtume prašę, nu gerai, paleiskit Lilo ir Nominę, leis man šlikštėtis. Arba kai tu žengi gūžėsi Vilnius. Aš tada suprasčiau. Nu, tvarko, nu taip, nu, čia būtų taip. Bet, nu, žodžiu, nepriimė mūsų sveikinimą. Nu gerai, mes galvojam, ką darom toliau, ne? Vis tiek reikia dovanos. Bet, kaip sako jubiliato bendražygiai, pasižiūrėjom į biudžetą Laisvės TV, nu, pinionzą niema. Jeigu pradėsim pirti iš Patreonų pinigų, geroji nesibaigs. Dar niekam nesibaigia. Ką tokiais atvejais daro žmonės? Nu, surenka draugus ir metasi dovanai. Kur Ramūnas turi draugų? Nu, yra tokia viena vieta. Gal ten. Tai siunčiam žmogų į Seimą, kad jis pamėgintų surasti Ramūno draugų ir surinktų pinigų dovanai. O mes įteiksim. Pažiūrėkim, kaip mums sekėsi. Thank you.
Man labiausiai patiko, kur sakė, aš dar būsiu porą valandų, jūs ateikit po poros valandų ir tas, kuris kortelę tik tai turėjo, grinų nesinešiojo. Nu, žodžiu, nepavyko. Nedavė Ramūnui pinigų. Nu, tai tada apsiribokim tostu. Ramūnai, būk toks ir niekada nesikeisk, nes tada pradės eit kalbas, kad esi keistas. Su pokyčiais tau žinia nelabai, pranskiečiai taip ir nepakeitai, tai tiesiog būk. O šiandien mes Kaune, kuris džiaugiasi įžiebta kalėdinė eglė ir pradėtais amžinaisiais karais. Kuri eglutė gražesnė? At būtent gražesnė. Nes jau ir dabar Kauno meras suprato, kad nedydis yra svarbiausia ir nepaisant to vis tiek dar svajoja pasididinti savo savivaldybę. Žiniasklaida tą progą pasidalijo fotogaleriją, kaip per 10 metų keitėsi Kauno eglių dizainą. Ir aš žiūriu tas nuotraukas ir suprantu, kad realiai jos atrodo kaip paskutiniai 10 Kauno Žalgirio sezonų. Daug žalios spalvos ir tai, kas prieš 10 metų atrodo normaliai, šiandien jau ko gero nebebūtų užskaityta. Dar apie Eglėskų. Eglė Kručinskinė, metų mama, kaip žinia, būsimoji Seimo narė ir žymiausia Lietuvos skvoterė, sulaukė Kauno savivaldybės ultimatumą. Jai buvo liepta per 30 dienų atlaisvinti savavališkai užimtą socialinį būstą. Beje, kai savivaldybės atstovai atvyko įvertinti Kručinskinės šeimos sąlygų, pamatė keletą įdomesnių vaizdelių. Pavyzdžiui, virtuvėje, kur gaminamas maistas ir valgoma, yra įrengtas klozetas bei vonia. Tai aš dabar galvoju tikrai ramu. Kručinskienę galima ramiai siūsti į Seimą, nes politinėje virtuvėje higienos sąlygos yra tikrai neką geresnės. Bet kažkaip pritilo ir didysis Kručinskų gynėjas Kristupas Krivickas. Nes kaip pagalvojai, jie nori gyventi name, Kristupas turi namą. Didelį, gražų, su balkonu ir langu ir net garažu. Ir tyli dabar. Kita džiugi žinia kauniečiams, nors nežinau, kuri buvo ta pirma džiugi, Kauno Žalgirį vėl treniruos Garastas. Porą niuansų, ne Vladas, o anūkas Rokas ir ne krepšinio Žalgirį, o futbolo. Bet čia, žinot, toks įdomesnis variantas, kai obolys nuo obels tarsi ir tolokai nurieda ir tuo pačiu absoliučiai niekur nenurieda. Bet aš šitoje vietoje turiu akmenėlį ir Kauno Žalgirio daržą. Kiek stipriai reikia tikėti Jasikevičium kaip treneriu, kad Garastas, norėdamas būti treneriu, turi priverstas pakeisti sporto šaką. Ir dabar Kauno su Vilnium galės ginčytis ne tik kieno eglė gražesnė, bet ir kuris anūkas kietesnis. Savaitės mislė. Nu, pažiūrėsim, ar kauniečiai moka mint mislės. Žinutė. Kaune, šviežiai pasnygus, vienos markės automobilis rėžiasi į vieną objektą. Klausimas. Koks automobilis į ką rėžiasi? Nu, spėkit. BMW. O į kur rėžiasi? Į stotelę. Kaip visi viską žino? Tai, bravo, publikai, visiškai teisingai. BMW į autobusų stotelę. Nu, net nežinau, kaip jūs viską žinot. Beje, stotelė, į kurią trenkiasi BMW, vadinasi Kauno aklų ir silpnaregių centras. Tai, praktiškai, vienintelė vieta Kaune, kur pasiteisinimas po avarijos nepamačiau, yra visiškai legit. Dar viena naujiena. Vakar Kaune girtas BMW vairuotojas trenkėsi į dekoratyvinę tvorelę. Tai kiek reikia išgert, kad į stotelę nepataikyt? Galimai netgi gerta buvo nuo grindinio, nes šiandien Kaune iš vilkiko iškrito ir tiesiai ant asfalto sudužo šimtai, o gal tūkstančiai alaus butelių. Juoda diena, tamsi istorija, vienintelis šviesus dalykas čia yra tai, kad sudužęs Volfo alus buvo šviesusis. Na, o Lietuvoje toliau tęsiasi Jareko Narkevičiaus epopėja. Taip sakant, Jarek Wars, visaga continues. Prezidentui atrodo visai patiko būti principingam ir jis po poros dienų savo raginimą ministrui trauktis dar kartą pakartojo. Esate padarę per šitą mėnesį arba per šitos metus dalykų, kurie jums patiems nepatinka. Kažką negero tokio, dėl ko jums skauda. Ne vienas. Ai, čia ne tas video, čia... Čia prezidentas motyvavo vaikus prieš kalėdas. Sako, ar jūs padarėt ką nors blogo? Čia toks naujasis prieimas prie kalėdų. Ne ar geras buvo, bet ar padarėt ką nors blogo? Bet realiai tai turbūt taip pat kalbėdamas galvoju ir apie valdančiuosius. Bet kirto ekscelencija gerai. Cituoju, Jerunda ir Vsio Zakona yra argumentai, kurie tiko 96-ais, bet ne 2019-ais. Mes turime kalbėti apie Narkevičių kaip apie problemą. Tokio ministro sau turėti prabangos neturime. Gerai. Gerai pasakė. Gal vis dėlto netikis, yra aukštas ir gražus. Ką į tai mūsų probleminis Jarekas? Nu, pasakė, kad prezidento pozicija tikrai gerbė, čia nepaprosas, bet iš posto nesitrauks. Nu, čia vat yra tas pats, kaip važiuot su BEMSu. Matai, tave stabdo policija, tu jų poziciją gerbi, bet nestoji.
ir važiuoji toliau, nes tau reikia trenktis į stotelę. Nu, Jareką užstojo ir koloradinis Tomaševskis, kuris, nu, išsižeidė mažutis dėl prezidento tono. Ir Pipkorius Kirkilas, kuris dūsavo, kad, nu, gal reikėtų švelniau. Ir Karbauskis, kuris sakė, kad labai, nu, labai gerbė prezidentą, bet tegu atsiknisi. Žodžiu, visi valdantieji kalbėjo taip, kad sudarė rimtą konkurenciją labai greitai išgarsėjusiam vienam vairuotojui. Na, aš tai sakyčiau viens prie vieno. Viens prie vieno ir tas pats Narkevičius. Galit skūstis, galit vienetuką, o vis tiek darom, ką norim. Ir žinoma, visi pasakė tą patį, kad čia viskas yra konservatorių sąmokslas ir Nausėda iš nuostabaus nepriklausomo prezidento Karbauskio akise umai tapo konservatorių klapčiukų. Ir beje, aišku, konservatoriai šitą sąmokslą surezgė ne vieni. Valdemaras Tomaševskis atskleidė, kad viską vykdo projektas 2K. Projektas 2K veikia, socialdemokratai, konservatoriai. Kada reikia apmokestinti bankus, jūs kalbat vienu balsu. Projektas 2K, socialdemokratai, konservatoriai. Aš nesuprantu, kas jiems su raidėm yra, bet ne ką geriau negu su banko aktyvas. Bet aš, gerai, aš neslėpsiu, aš tikrai žaviuosi konservatoriais. Aš sunkiai suprantu, kaip jie sugebėjo taip sutvarkyti, kad Narkevičius neaišku dėl ko nuskrenda į Abu Dabį. Nu gerai, galima ten kažkaip kokiam nors konservui prisiplakti prie stalo ir sakyti, valgyk, Jarekai, valgyk, valgyk. Iš biudžeto gi apmokės. Arabo pasakose tokie gundytojai buvo sukubai, demonai. Jarekas sugundė sukubyliai turbūt. Ir aš galvoju, kad Landsbergiai kontroliavo Narkevičių nuo vaikystės. Jam nuolat į galvą kalė, nesimokyk, Jarekai, tos anglų kalbos, nesimokyk. Nu kam tau jos reikia? Tapsi ministru ir be jos. Niekas nesimokyk ir lietuvių. Jeigu kas kabinti, saky, kad čia yra diskriminuojanti akcija, kaip tu sakai. Va. Ir Nausėda paėmė ir pasimovė ant tokio plano. Nu ir galiausiai mūsų solenizantas pareiškė, kad Narkevičių nėra ko atsistatydinti iš principo, o atsistatydimas būtų tiesiog išdavystė. Taip. Iš visų dalykų, ką pridirbo Jarekas, turbūt neatsistatydinimas būtų didžiausia išdavystė, bet, na, vėlgi, nekelkim scenų. Yra geras posakis. Jeigu myli žmogų, Ramūnai, paleisk jį. Ne kartą darėjai, paleisk ir Jareką. Pagaliau į darbą sugrįžęs premjeras Skvernelis skėstelėjo rankom ir pasakė, sorry, bet norėdamas priimti sprendimą, aš turiu vadovautis teisiniais faktais. Teisiniais faktais. Bet man labai įdomu, kokiais teisiniais faktais remiantis prieš metus buvo išspirti trys ministrai. Tada pats premjeras sakė, ai, nu negaliu sakyti, kad jie blogai dirba, bet reformoms kartais reikalingi kiti žmonės. Ir turint omeny Skvernelio gatvės asfaltavimo skandalą, kas galėtų paneigti, kad tokioms reformoms yra reikalingi būtent šitie žmonės. Gerai, o kokiu teisiniu pagrindu buvo atleistas Rokas Masiulis? Neturėjo palaikymo Seime. Teisinis pagrindas mūsų valstybė. Kaip jisai pats pratrūko, sakė premjerui, kad jeigu nenori skandalo, kad savo keliuko nesfaltuotų, sakė Rokas Sauliu, išasfaltavo. Ir ministerija negalėjo, pasak Masiulio, nežinot, kad asfaltuoja Praimo gatvę. O probleminis Jarekas sako, galėjo žinot, galėjo nežinot. Čia yra interpretacijos. Ministras yra tikrai nuostabus. Ir mes, žinokit, turim Lietuvoje naują matą. 300 tūkstančių bet ko yra vienas keliukas. Šviesos greitis 300 keliukų per sekundę. Casey Riversas Žalgiryje per 10 mėnesių uždirbs vieną keliuką. Bet jeigu mazins taip 30 kaip Eurolygoje, tai bus pusė keliukų. E-lyga su buteliuku užlėkė ant trečdalio keliuko. Ir kaip sakė Marijonas, pabandom iš naujo, nors esam pasaulyje tik 10 keliukų. Ir aš vieną 300 keliuko sakiau savo draugui. Mes geriai sąžiningi, mes šiandien laimėsim, jis sakė nevelnio. Ir jis vieną 300 keliuko buvo teisus. Ir nebelieka jau baimės, kada asfaltas ataušo ir baigės. O dabar Narkevičiau solo. Juk būna, kad kartais lieki vienas be draugo ir jauti, kad kažkas tave saugo. Ir tada įsijungia Tomaševskininkų choras. Mes per vieną naktį didelį užaugom ir mes galingi iš naujo. Na, arba galima, kaip sakyti, kaip sakė Selas, nemes keliuko dėl ta keliuko. Keliaukime į kosmoso naujienas. Agnė Širinskinė. Jo. Užregistravo pataisą, kurią Seimo pirmininkui panaikinama apsauga ir jau prastumė ją Teisės ir Teisėtvarkos komitete. Kaip pati Agnė sako, naktį rimojo ant konstitucijos ir sugalvojo.
aš visada galvojau, kad jie ant konstitucijos tik tai skersą deda, bet pasirodo, jie dar gali ir ten rimuoti. Ir sprendimas, nu tikrai, oi, tikrai nesusijęs su noru, bet kokia kaina įkąs pranckiečių, su kuriuo nepavyko susidoroti politinėmis priemonėmis. Aš dabar net bijau jau prognozuoti, ką Širinskinė yra sugalvojus, jeigu iš tikrųjų apsauga bus panaikinta. Viktorai, aš nenoriu gąsdinti jūsų, žinau, kad laidą žiūrit, bet pasikeiskit namie spynas ir vakarais vienas pabėgiot neikit. Nes aš primenu, kad Širinskinė yra pavadinta klajojančių Seimo pitbuliu. Vilniaus universitetas, įkurtas 1579 metais, per savo istoriją neveikė tris kartus. Po 1831 sukilimo jį uždarė caras, 1904 metais naciai ir 2019 metais protestuodamas universitetas laikinai stabdo veiklą, nes dabar valdžioje yra melagiai ir pažaduchai. Būtent taip, su H, pažaduchai. Kam nepatinka, įkalkit vietuką man. Ir rektorius Artūras Žukauskas užsiminė, jog bandys daryti intelektinę intervenciją į mūsų parlamentą. Na, manau, kad taip. Jeigu intelektinė intervencija į Seimą bus sėkminga, parlamentas susidurs su jam iki šiol nepažinta civilizacija. Džiugi naujiena, ir šį kartą tikrai džiugi naujiena, iš verslo sektoriaus. Lietuviškos internetinės dėvėtų rūbų prekybos ir mainų platformos Vinted vertė pasiekė 1 milijardą eurų ir taip tapo vadinamųjų vienaragių. Pirmuoju Lietuvoje. Didžiausiai sveikinimai Vintedams ir dar daugiau vienaragių Lietuvai. Ir kai kas nors sakys, kad Lietuvoje vienaragiai negyvena, mes žinosim, kaip yra iš tikrųjų. Bet prisiminkime, ką aš dabar sakiau, ar ne? Kiek nervų, kiek pykčio, kiek marškinių draskimuose. O juk jau yra adventas. Kaip padaryti, kad ko ne visi savaitės herojai būtų laimingi? Šiaip yra paprasta. Pradėkim nuo Agnės Širinskienės laimės. Okei. Okay. Iš pranckiečio atimam apsaugą, Širinskinė laiminga. Apsauga moka atsistoti, atiduodam Tamašūnienei, nes reikia, kad atsistotų. Iš Tamašūnienės numaunam kojines, nes jos degios gaisruose, atiduodam Elfui Dobiui, nes Elfų Dobiu Širinskinė pavadino profesoriui Neliūnam. Iš Elfo Dobio mainais už jo laisvę pareikalavom pasikeisti pavardę į Dobskį, naujai iškeptą Lenkiją ir Krikščionį Dobskį dedam į susikimo ministrus į Narkevičius, Narkevičius parduodam į atgimimo verslo struktūrą į Lietuvos pašto pastatų, už gautus pinigus didinam algas mokslininkai, mokslininkai sumotyvai iš tą naują aktinidijų veislę, tada jau pranckietis laimingas, kas kad be apsaugos, be su aktinidijom, win-win, visi patenkinti. Gal tik įtakingos verslo struktūros nelabai, bet jeigu joms blogai, tai gerai Tomaševskiui. Gerovės valstybė čia ir dabar. Nelaimingas tik vienas prezidentas Nausėda, kuris per visą NATO viršūnių susitikimą, stebėkit atidžiai, bandė kovoti su savo saga. Na, o mūsų pagrindinė tema šį kartą yra pati nuobodžiausia pasaulyje. Ne Šiškausko repertuaras pagidavimo koncerte, ne lietuviškas autorinis kinas. Mes kalbėsime apie valstybės biudžetą. Taip, jūs nematot, bet salėje žiūrovai masiškai skirstusi, burbėdami, kad ne už tokią laisvės TV kovojam. Štai vaizdas iš mūsų galinės kameros. O kodėl nuobodžiausia? Todėl, kad biudžetas yra valstybės pajamų ir išlaidų samata. Daug skaičių. Skaičiai visuomet yra nuobodu. Nebent skaičiuotumėt, kiek įvarčių per du mačius Lietuvos rinktiniai įvyrino Cristiano Ronaldo. Arba kartotumėt interneto televizijos klasiką, kiek kartų buvo pasakytas žodis VMI. Per vieną intervą. Kad biudžetas nuobodu žino ir Lietuvos moksleiviai, kurie paskutiniame PISA reitinge pagal matematikos rezultatus yra kažkur per vidurį tarp 79 šalių. Estų 15-mečiai mano, kad skaičiai yra faina ir todėl yra reitingo viršuje. Gal todėl ir Estijos biudžetas atrodo daug protingiau negu mūsiškis, kuris atrodo kaip Narkevičiaus restorano sąskaita. Užsakyta daug, kas mokės, neaišku. Užtat triukšmo dėl biudžeto šiemet kilo dar daugiau negu tada, kai Žygimantas Augustas tvirtino LDK biudžetą ir į jį įtraukė vestuvių su Barbora Radvilaitė samatą, o po to teisinosi, kad nežinojo ir Vilniaus rajono bajorai jam padarė meškos paslaugą. Jeigu pamatysi kokią nors kalbančią Seimo galvą ekrane, šiais laikais, šiomis dienomis, žodį biudžetas jį pakartos daugiau kartų, negu Bronius Markauskas kartojo žodį Edmundai arba gerbiamas Kamblevičius kartojo žodį gerbiamas. Thank you.
Jeigu aš taip stipriai visus gerbčiau, aš jau seniai būčiau nusigerčiau. Nors atkreipkit dėmesį. Čia aišku, gal reikia dar kartą atsisukti ir pasižiūrėti, bet net Kamblevičius prie Pakso pavardės gerbiamas nepridėjo. Vienintelį. Gerai, iš kur yra šita isterija? Tas noras sulaukti gruodžio 17 dienos, nes tą dieną priims biudžetą, o tada jau... Nors ir tvanas. Kalkit vienetuką. Iki tvano visi nori savo kažkaip prisiderinti daugiau pinigų, arba mažiau mokesčių, arba ir to, ir to. Aš tik pastebėsiu, kad gruodžio 17 Lietuvos istorijoje yra įprasta data pakeisti valdžią ir sušikti demokratiją. Bet aš nieko nesiūlau. Aš tik pastebiu. Aš tikrai nieko nesiūlau, mes dar nebaigėm teistis, kai pernai premjeriui pasirodė, kad aš kažką siūlau. Seimas ir vyriausybė kokį mėnesį atrodo panašus į pirmą kartą Tinderį atsidariusius fuksus. Svaipina kairien, svaipina dešinien, nu kaip nesimečina, taip nesimečina. Arba panašus į vaikus, kurie per pamoką darbelių gavo užduotį iš kaladėlių sudėti žodį laimę, bet gavo tik kaladėlės su raidėmis Š, K, N, I ir A. Ir dėliok tu kaip nori. Todėl pažiūrėkim, kuo šių metų biudžetas toks unikalus, kad dėl jo jau dabar sulaužyta daugiau iečių, negu Žalgirio mūšyje. Prisiminkim panašų metą pernai. Ah, nuostabus kalėdinis laikotarpis. Vietoj kalėdų senelių laipėjimo per kaminą, mokytojai ministerija varinėjo per langus, pačioje ministerijoje buvo toks improvizuotas hostelis, praimas išspyrė tris ministrus, po to mes dar visi išgazdinom valdžią su paskutinio skambučio akcija. Žodžiu, veiksmo buvo daugiau negu X faktorius atrankoj. Bet kažkaip tų metų biudžetas praėjo be didelių sąrėmių. Kas yra keista, nes komplikacijų buvo pilna. Nu, bet užtat išsigandus valdžia, pažadų pridalino tiek, o jūs tą puikiai dabar visi žinot, kiek paprastai pridalina įkaušęs dėdė giminės balių. Ir tave į universitetą įstatysiu, jeigu tik tai dirbs universitetas, tau Violetą aš kubilą suremontuosiu, Raimį su Daivutę prie jūros nuvešiu, nu, šeimininkė dar po vieną. Visi patikėjo. Visi patikėjo, kad vyriausybė tikrai per 2 mėnesius paruoš viešojo sektoriaus atlyginimo kelimo strategiją. Ir nurimo. Nu, juk negali būti, kad dėdė prisižadėjo ir netesės. Kadangi mes buvom prie reikalų, Laisvės TV sakėm, rašėm, rodėm profesiniams sąjungoms, netikėkit, jumis pasinaudos, nuleis garą ir po to išdulkins. Nu, kaip tas pirmą kartą bare sutiktas bičios, kuris siūlo mergaitę įvaryti pas jį pašto ženklų kolekcijos pažiūrė. Ir vat kaip yra po metų? Vat mes dabar žiūrim ir matom. Viešasis sektorius, beveik visas, vaikšto krypuodamas ir skundžiasi, kad net tų pašto ženklų neparodė. Ir šita muzika grojo jau prieš 3 metus, kai premjeras dar buvo geras laikytis ten draugas ir prieš naujusius metus, beje Kaune, pasižadėjo Lietuvai viešojo sektoriaus reformas ir optimizavimą. Bus esminis viešojo sektoriaus pokytis. Tai, jeigu tai pavyks padaryti, tai leis mums daryti visas kitas reformas. Nes viešajame sektoriu, viešame administravime yra ta... Tas pirmas bastionas, pirma gelžbetoninė siena, kur įmūryta daug marmatūros ir sako, kelinta vyriausybė čia dabar sieną apgreuna, 17, prieš tai 16 buvo, bus ir 18. Nu, koks jis fainas buvo. Bet aišku, esminis pokytis tikrai yra. Vilniaus universitetą uždarė caras, nacija ir šitą vyriausybę. Planavome turėti mažesnę, bet efektyvesnę valstybės tarnybą. Praėjo 3 metai, kas pasikeitė, kiekvienais metais viešajam sektoriu išleidžiam vis daugiau, o pinigai kažkaip puff, the magic dragon ir dingsta. Viešojo sektoriaus algos tikrai nedidėja, o labiau artėja prie minimalkės, kuri didėja. Pustuštės regionų mokyklos, kurias taip atkakliai gina ir skatina renovuoti vienmandatininkai, be abejo kodėl, vėjais leidžia milijonus, kurie galėtų būti skirti pedagogų algoms. Mokykla turi būti renovuota, šildoma, mokytojų algos pakeltos, o mokykloje mokinių yra? Nelabai. Nu nieko, vėliau kažką sugalvosim. Pagal finansavimą švietimo sistemoje mes užimam Lietuvą daugiau negu vidurkio. Mhm. Bet pinigų trūksta, tada reikia žiūrėti ūkiškai, kur tie pinigai nueina. Kriaunų mokykloje. Kaip jie yra? Kriaunų mokykloje. Tai reikia tuos dalykus žiūrėti. Tai žiūrėkit. Ką žiūrėkit? Ko nežiūrėkit? Yra tokie dalykai, todėl reikia raiškintis. Aš net nežinau, ar man Kamblevičius ar Narkevičius labai patinka. Nu, vat, čia vat, kai gauni ir viskio, ir brendžio, ir nežinai, nuo ko pradėti. Trūksta pinigų vidurkio, būtent socialinės apsaugos, švietimo ir sveikatos srityse pridalinta daugiausiai pažadų. Ypač dėl pensijų didinimo, nors pensininkai nei ėjo protestuoti, nei streikais labai smarkiai grasino. Aišku, būtų įdomus pensininkų streikas. Kaip tai vyksta? Atsisako bendrauti su anukais.
nebemesga konių, nebešeria balandžių, nebežiūri serialų per TV3. Ne, pensininkai neina streikuoti, bet eina balsuoti. Ir būkim biedni, nu, realiai tokie ir esam, bet teisingi, labai daug balsuoja ne už tuos, kurie žada ilgalaikės reformas, bet už tuos, kurie pakels pensiją. Gal net du kartus. Rokas Masiulis, kuris laikinai pavadavo tuščią švietimo ministro kėdę ir aiškinosi padėti visoje sistemoje, žadėjo kelis dalykus. Sutvarkyti etatinio apmokėjimo algoritmą, kuris verčia žilti mokyklų direktorius, nes jo nesuprasi net ir išgėręs. Ir ne, Kazlų Rūdos, Batakių ir kai kurių kitų mokyklų direktoriai, etatinis apmokėjimas nebuvo jums pasiteisinimas vairuoti girtiems. Antra. Rokas Masiulis žadėjo surasti, kur dinksta pinigai įvairiausiose VŠI, UABėliuose, kurių prie švietimo ministerijos buvo prisisiurbę daugiau negu barakudo prie jauno krepšininko su dideliu kontraktu. Praėjo metai, kur pinigai, kur vidiniai rezervai, nu ir aišku, kur Masiulis. O jis atsakyti negali, nes kaip žinia, Lietuvoje yra dviejų tipų Masiuliai. Geruliai, nu pavyzdžiui, Petras, ir svolašiai, nu pavyzdžiui, Eligijus. Tai visi galvojo, kad Rokas gerulis. Dabar Saulius su Ramūnu mums sako, kad ne, svolačius. Kad trejus metus kenkė susisiekimui, nesfaltavo kelių. Tai ką jau ten mokytojai? Ir trečia, jau dabar nebe Masiulis, o naujasis švietimo ministras Monkevičius pasirašė su mokytojais kolektyvinį susitarimą, kad iki 25 metų mokytojo atlyginimas pasiektų 103% vidutinio darbo užmokesčio. Ok, dar ne idėja Lietuvai, bet jau šilčiau. Ar pasieksim? Aha, rūkykit. Kitų metų biudžete tokiam įsipareigojimui reiktų 117 milijonų, bus PEM. Per pus mažiau. Tai vat, pedagogai, jums reikia patiems mokytis labai reikalingo dalyko prie šitos valdžios. Na, gerai, realiai prie visų valdžių. Lūkesčių vadybos. Kas žmonių kalba reiškia, netikėkit. O gal vis dėlto trūksta to kompleksinio požiūrio į visą viešąjį sektorių. Kad čia būtų ir dėmesys medikams, ir mokytojams, ir socialinės rūpybos herojams, ir ugniagesiams, ir netgi ministerijų valdininkams. Ir pasirodo, toks kompleksinis požiūris yra. Popieriui. Va ta žymioji žadėta strategija, kur viskas auga, auga, kyla, kaip kelininkų nuostaba, gruodį pamačius sniegą. Tik vat momentėlis, kad šitie svaigiai augantys skaičiai liko strategijai. Juos į biudžetą pamiršo perkelti. Nu čia, žinai, panašiai kaip tu grįžti namo, nusiauni, apsitvarkai, pažiūri teliką, šauki vaiką valgyt, pasirodo, kad tu vaiką darželį palikai. Nu, pakelkit rankas, kam taip nėra buvę. Va, nei vienos rankos. Visi yra vaikus palikę darželį. Net ir tie, kurie neturi vaikų. Biudžeto projekte tokių skaičių neberasit. Kas įrodo, kad teoriškai strategija, o praktiškai kaip tas arklys, nesikelia. O su kiekviena strategija yra kaip su buto remonto samata. Niekada net laiko pirmo kontakto su realybe. Bet atsitraukim nuo senų pažadų, pažiūrėkim į biudžetą iš esmės. Ir čia labai tinka nuostabaus valstiečio Seimo nario Jono Jaručio žodžiai. Kaip sako, parazitų vyriausybė programuoja kitų metų 1,5 milijardo didesnį biudžetą. Tai va, einam per biudžetą ir pažiūrim, kaip stipriai mums visiems bus geriau gyventi. Finminas Vilius Šapoka teigia, kad pakoreguotas biudžetas jau yra vo, realistinis, subalansuotas ir kompromisinis. Nebus nei skurdo, nei bado, nei maro. Tik iki galo neaišku, kas lypi po šitą Monas Lizas šypsiną. Ar nebus vėlgi iš pažadukų mūsų valdžia pasidariusi pažadukais. Didžioji dalis biudžete yra skiriama socialinės apsaugos sričiai. Čia bus taip. Maksimalus NPD didės 50 eurų iki 350. Tai reiškia, kad turėtų mažėti mokesčiai mažiausiai uždirbti. Gerai. Viešojo sektoriaus darbuotojų irgi laukia katino metai. Nuo sausio pirmos kultūros srities darbuotojų ir nuo rugsėjo pirmos švietimo srities darbuotojų atlyginimai vidutiniškai turėtų aukti, na, ne per daug, kultūringai, iki 10%. Tai gal bus tokie labiau baltosios katytės metai. Nes tas kultūrininkas vis dėlto reikia pripažinti kaip Biliūno Brisius. Tikrai reiktų kažkada nušauti, kad nesikankintų. Taip pat, medikams 122 milijonai, ugniagesiams 11 milijonų, policijai 7 milijonai. Nu, viskas skamba puikiai. Milijon, milijon, milijon alichros. Arba kaip dainavo Vaidas Baumila, milijonai dar netrastų. Ir va čia yra problemėlė. Dar šiek tiek pastrigo reikalai su vaiko pinigais, dėl kurių krikščioniškų kryžių gulėsi Lenkų rinkimų akcija. 70 eurų visiems nebus, bus 60 ir nuo Liepos. Neįgalėsiems gausių ir nepasiturinčių šeimų vaikams išmokos paauks iki 90 eurų nuo sausio, iki 100 eurų nuo Liepos. Kaip paaiškino Praimas, kodėl tai bus, nes tokia šiandien yra realybė. Frazė tinkanti beveik kiekvienoj liūdnoj situacijai. Neišmokai pamokos,
Nu, tokia šiandien yra realybė. Vėluoji į darbą, nes tokia šiandien yra realybė. Žalgiris pralaimėjo Eurolygoje, tokia šiandien yra realybė. Nuobodu manęs klausytis, nu, tokia šiandien yra realybė. Arba dar galima sakyti, yra kaip yra, ką norim tą darom ir viskas yra įrunda. Senatvės pensija didės kokiais 30 eurų. Priedas neblogas, po metų galima ir pigiam turkiškam all inclusive susitaupyti. Bet yra mažutė problemėlė. Surinkti planuojama šiek tiek daugiau nei 11,5 milijardo eurų pajamų, išleisti 12,7. Išsimuši biudžete kelių šimtų milijonų skylę darydamas mokesčių reformą, tai įsivaizduoti, kad tuo pačiu metu tu gali didinti ženkliai finansavimą įvairiom viešojo sektoriaus sritims, gali tik tai Hogvartso burtininkas. Jūs man paaiškinkite, kas tiems Seimo nariams su Harry Potteriu yra? Šita su Hogvartso burtininku, Širinskinė su Elfų Dobiu. Man atrodo, jie ne biudžetą svarsto, o Harry Potterio filmus peržiūrinėja ir atsirinkinėja veikėjus. Pagal šį scenarijų kitų metų valstybės biudžeto deficitas sieks 1,146 milijardus pinigėlių. Kaip dengsim skirtumą? Neaišku. Aš tai sakyčiau, kad jeigu vieną kitą Seimo narį paskolintume, irgi tikrai nieko neatsitiktų. Gerai, iš kur mes imsim biudžetui pinigų? Didžioji dalis kelti atlyginimus lėšų numatyta gauti iš dividendų ir valstybės valdomų įmonių, pelno įmokų, KPM, pajamų, žemės pardavimo ir kitų mokesčių. Ekonomistai jau skambina varpeliais ir mėto notifikationus. Alio, biudžeto darytojai, ekonomika kitais metais lėtės. PVM ir GPM surinksim mažiau. Na, bet supraskim biudžeto sudarinėtojus. Lėtės, nelėtės, nu kas ten žino? Va, BMW prie stotelį gal irgi lėtėjo. Stotelį negeriau. Tai negi dabar viską iš naujo galvosi dėl kažkokių prognozių. Va, orų prognozės pasitvirtina? Niekada. Šitas irgi ne. Viskas bus gerai. Ir dabar atėjo laikas pakalbėti apie naujus mokesčius. Apie visiškai brand new mega wow awesome Lietuvoje gyventi bus daug geriau mokesčius. Mokesčiai, kaip žinia, yra neskanus. Žodį mokesčiai neįmanoma ištart nesusiraukus. Čia yra genetiškai persidantis įprotis. Ir kai pradeda juos didinti artėjant rinkimams, tai nelaimėsi. Ypač, kai esi žadėjęs nei didinti, nei įvedinėti ir taškas. Taigi pristatome jums penkis pagrindinius 2020 metų biudžeto mokesčius. Nu, arba angliškai taksus. Realius taksus. Pirmas taksas, na, pavadinkim jį butukas. Nekilnojamo turto mokestis. Šiuo metu NT mokestį moka visi, kas turi turto nuo 220 tūkstančių iki 300 tūkstančių eurų. Dabar bandoma tarybą sumažinti iki 100 tūkstančių eurų. Mokestį mokėtų apie 3-7 tūkstančių asmenų, iš jų apie 26 tūkstančiai Vilniuje. Tai sveikinimai jauniems vilniečiams iš Perkūnkiemio, nefik buvo už Šimašių ir Šimonytę balsuot, turėkit. Ta, šitas taksiukas jau gražintas tobulint, tai žiūrėsim, kas bus. Spėjau, kad jau turbūt galvojat, kaip sumažinti savo būto vertę, kad nereikėtų nieko jums mokėti. Nesunku. Apgyvendinkit kelis Seimo narius pas save, arba jų vaikus, kaip matom, skirtumą jau seniai nėra, ir jūsų būstas automatiškai taps socialiniu. Antras taksas yra pacukas, nes nu PC, prekybos centrų mokestis. Ok, mes žinom, kad prekybos tinklai, bet faktai mums niekada netrukdė parašyti lėkštą juokelį. Maestro Karbauskis teigia, kad Lietuvoje galima taikyti tokį patį modelį, koks yra įvestas Lenkijos mažmeninės prekybos įmonėms. Kadangi Lenkijoje pradės ginčas Europos teisme ir nustatyta, kad Lenkija nieko nepažeidė su tokiu mokesčiu, tai tada tikrai ir galima mums. Naują stambios prekybos apyvartos mokestį pasiūlė Tomas Tomilinas, Virgilijus Poderys ir Jonas Jarutis. Arba tie parazitai, kaip jie patys save pristatė. Jie siūlo apmokestinti 2 milijonus per mėnesį apyvartos prasukančius prekybininkus 1%. Ne pelną, o apyvartą. Nu toks on top PVM-ukas. Seimas palaiko. Va. Bus jiems pamoka, kaip priekiauti už tokias sumas. Ekonomistai bando kantriai aiškinti, sako Hebra. Mes ne oligarchus pažabosim, o vartotojus melšim, nes visus papildomus mokesčius verslas numes galutiniam vartotojui. Profesionalai valdžios šypsosi, baikit, čia bus konkurencija, niekas nebrangs, ateis nauji prekybos tinklai, va dar voucherius išdalinsim. Pamenat šitas priešrinkiminės praėjimo kalbelės? No. O žinot, kodėl nauji tinklai neteina ir kodėl voucherių nėra? Nes tokia šiandien yra realybė. Trečias taksas yra aktyvas. Bankų aktyvų mokestis. Lenkų rinkimų akcija dar 16 metais įregistravo projektą dėl komercinių bankų aktyvų apmokestinimo
įregistruoti. Įregistravo, savo bebaimiai lyderiui pamiršo paaiškinti, ką jie įregistravo. Taip. Gal galit pasakyti, kas yra banko aktyvai? Banko aktyvai tai yra banko indėliai su palūkanomis, tai žmonių yra. Banko aktyvai... Mes galim pradėti plakyti. Ir viskas yra jėrunda. Šį rūdienį Dievo siūstas mums užnuodėmės Zbignevas Jedinskis Seime pateikė naują projektą. Tačiau šio įstatymo projektas antradienį buvo išbrauktas dėl galimo nesuderinamumo su konstitucija. Nu jūs pažiūrėkit, argi toks mažas, meilus taksiukas gali prieštarauti konstitucijai. Ir apskritai, ar kas nors, ką pastaruoju metu daro arba siūlo Lenkų rinkimų akciją, gali prieštarauti konstitucijai, etikai ar sveikam protui? Viskas yra jėrunda. Ketvirtas taksas yra bulk. Automobilių taršos mokestis. Takso dydis keičiasi, kaip ir keičiasi išmetamo CO2 kiekis. Jeigu norėsit nusipirkti iš dėdo seną žigulį, teks paklot pinigų. Nors žigulis dar iš senų laikų buvo laikomas prabangos prekė. Pirkit prijusą. Gamtos neteršit. Ir jeigu jūsų atlyginimas nepakils, kiek žadėta, galėsit laisvų laikų taksuot Bolt. O jeigu esat Vilniaus universiteto dėstytojas, tai tikrai pilnų krūvių taksuosit ir džiaugsitės. Bet taršos mokestis buvo atmestas, dabar vėl gražintas, Seimo nariai laidė priekaištus ir netgi vadino siūlymą kvailiausių mokestinių pasiūlymų ir gražino vyriausybei patobulį. Nes nėra to blogo, kuo valstiečiai nepaverstų mokesčių, arba dar geriau, seni trys bamsi stoteliai, negu viena nauja Tesla garaže. Ir mūsų penktas taksas yra vardu bonkė. Šitas sviruoja. Čia yra akcizai, brangs degalai, rūkalai, alkoholis. Nu tai, bonkė yra tas šuo, kurį tu labai myli, tas taksas ir jis labai pastoja pridirbant kilimo, žiūri daug išlaidų valymo, bet tu jau be jo negali. Biudžeto projekte numatomas akcizų benzinui ir dizelinų didinimas, taigi sveiki gyvi, litras benzino turėtų brangti 4, dizelino 3 centais. Be to ketinama mažinti taikomą kvotą ir panaikinti akcizų lengvatą šildymui skirtiems gasoliams. Nors mokesčiai dar nėra iki galo išgrininti ir patvirtinti, Ramūnas be jokių dvejonių nuodavo dantį, kad visi jie bus priimti nuo sausio pirmos dienos. Ir Ramūnas yra 100% įsitikinęs, kad valdantieji už juos balsuos vieningai, kaip ir visada. Dėl mokesčio apskritai situacija labai paprasta. Šiuo metu vyriausybė gražins į Seimą biudžetą, kuriame tikrai jokių papildomų dabar mokesčių, apie kuriuos buvo kalbėta, bankų mokesčiai, stambios prekybos mokesčiai, aš net nesu tikras dėl taršos mokesčių, kuris buvo pasiūlytas Seimo, ar jie bus. Niekas nieko nebesupranta. Bus, nebus. Ekonomistai murma, kad dar nėra tai buvo per 30 metų, jog įvedinėjant naujus mokesčius nuo sausio, gruodį dar niekas nieko nežino ir nieko nėra suskaičiavę. Ir apskritai, gerai, nu, okei, okay. Baikim su tais skaičiavimais. Nuo skaičiavimų skauda galva. Mūsų valdžia biudžetą skaičiuoja va taip. Va tas paskutinis vaikas man yra grynas Seimo finansų ir biudžeto komiteto pirmininkas Valius Ažuolas. It's still a number. It's okay. Tai, kai tiek pinigų, jau, žinokit, galima bus paprašyti visokių gerybių. Ir kadangi lieka vis mažiau laiko iki kitų Seimo rinkimų, jau prasidėjo tradiciniai šokiai su kardais ir Seimo vienmandatininkų pageidavimų koncertas, kuris vadinasi Duokit šaibų. Populiariausios šiais metais mokyklų renovacijos ir modernizacijos, nes gerovės valstybė turi būti modernizuota, plus švietimas, nes jeigu dabar prašai pinigų švietimui, tu automatiškai patenki į rojų, kur tavęs laukia 72 nekaltos mergelės. Pinigų reikia viskam, prašo viskam, reikia milijono eurų Kauno ledo arenos statybai, memorialo partizanams, parapijoms, bažnyčioms, cerkvėms, fizikos laboratorijai, muziejų, bibliotekų, kultūros centrų modernizavimui, baseinams, beje. Jeigu pridedi prie bet kurio prašymo žodį modernizavimas, gali užsimesti porą nulių prie sumos drąsiai. O metų paprašaikos titulą mes galime drąsiai teikti Seimo vicepirmininkui valstiečiui Arvidui Nekrošiui. Jo pageidavimų sąrašas buvo ilgesnis negu Pepės ilgakojinės kojinės. Lenkiam pirštus. Ariogalos gimnazijos stadiono renovacija, Raseinių rajono keliams atnaujinti, Raseinių specialiosios mokyklos bendrabučio stogo ir trečio aukšto remontui, sporto komplekso su baseinų statybai, Dubysos slėnio stadionui, Raseinių kūno kultūros ir sporto centro stadiono renovacija, Raseinių rajono Mažvydo gimnazijos stogo remontui, aktų salės išplėtimų remontui, Raseinių rajono šaligatvių remontui, laidojimo namų renovacijai, karstų šlifavimui, miesto aikštės nudažymui žalia spalva, 5 nemokamų būtų lazdynuose pirkimui ir mirties žvaigždės statybai. Aš nežinau, nuo kur pradėjom svaigt, o kur dar buvo realūs pasiūlymai. Bet ką aš noriu pasakyti, duokit Arvidui 7 milijonus eurų ir padarom Raseinių sostinę. Viskas. New Raseiniai. Ir šiaip, biudžeto šūkis galėtų būti toks.
Kiekvienai mokyklai po baseiną, kiekvienam baseinui po mokyklą. Win-win. Žinoma, bent jau šiek tiek ramu, kad pinigų niekas jums neduos. Ir tada Seimo nariai ramia sąžinė per rinkimus sakys, aš padariau viską. Viską padariau. Biurokratai nedavė. Bet kitą kartą išsireikalausiu, atsakau. Balsuokit. Pinigų reikia kaip niekada daug, ginčiai kaip niekada aštrus, dar niekada vieni ant kitų taip nevarė ir dar niekada politologijos profesorius nebuvo apšaukęs valdančiųjų parazitais. Beje, ponai opozicijoje, ar jau paprašėt Janeliūno, kad jis atsiprašytų valdžios? Paprašyčiau vat, kolegų, jūs perspėkit, ar jam parašykit, ar kaip bendraujant Tomu Janeliūnu, kad atsiprašytų už tokios žodžius. Ne, aplamai. Paprašėt? Nu, gerai. Taigi, siūlo valdžia naujus mokesčius, nes reikia kažką padalinti. Biudžetas šviečiasi deficitinis. Valstybės kontrolė sako planuojama, kad kitais metais pajamos auks apie 8,6%, išlaidos 9,3%. Kaip be pasuksi, trūksta 0,7 ir laiko pasiruošti. Bet prie šitos valdžios mums visada trūksta laiko nusipirkti 0,7. Ta pati varšė valstybės kontrolė, kuri man labai patinka, nes ten yra žiauriai adekvatų žmonės, bet kurių niekas neklauso, prie pirmo biudžeto pasiūlymo sakė, nereikia naujų mokesčių. Nereikia. Išsimieškit iš kiemo netvarką. O netvarkos pilna visur. Kaip kakės magės netvarkos nykštukas. Viešosiuose pirkimuose prasisuka 4 milijardai eurų per metus, 12% BVP. Jeigu nuo 4 milijardų išskaidrintume 1%, nu 2, jau daugiau pinigų negu visi nauji mokesčiai kartu sudėjus. Valstybės turimo nekilnojamo turto išlaikymas kainuoja 200 milijonų eurų. Ok, mokyklų tinklas. Taip, mes norim kiekvienam miestuke kaimuką turėti po mokyklą, kad vaikams nereiktų važiuoti 10 km į mokyklą. Bet dabar pusė švietimo pinigų naina tuščių klasių šildymų. Lietuva iš turtingų šalių švietimui skiria didesnę, skiria didesnę dalį švietimų negu vidurkis, panaudojam, bet kaip rezultato nėra. Vėl, cituojam valstybės kontrolę. Nenormaliai pinigų slepiasi programuose. Vėl, ta pati niekino negirdima kontrolė sako, kasmet programams skiriama 700 milijonų eurų. Ką mes ten perkam? Kažkokius sasvininukus su aplinkosauginiais piešinukais, kur britų mokslininkai joja ant banginių. Dar turim kitą, amžinai savo šešėlį. Ne Mordora, ne Rusija, ne nelaimėta Eurovizija, ekonominį šešėlį. Ten milijardas eurų. Su visokiam haitechiniam sistemom šiaip netaip ištraukiam 11 milijonų eurų daugiau negu iki jų. Ir jeigu dabar vis tiek norisi įvedinėti mokesčius, reikia paklausyti, ką sako kitos organizacijos. Tas pats EBPO, žinomas kaip turtingų šalių klubas. Tarptautinis valiutos fondas, žinomas kaip vieta, kur Kubilius praskolino Lietuvą. Gal ne šitiems. Kas atsimena? Ko skirtumas? Atės Kubilius, atsineš krizę, vėl visi prisiminsim. Ir jeigu jau neišeina susioptimizuoti, neišeina naujų normalių mokesčių prigalvoti, neišeina ištraukti pinigų, nesinori užsienio buržujų patarimų klausyti, tai jūs paklausykit protingų vietinių. Paprastas klausimas. Iš kur paimt babkių? Laisvės TV biudžeto babkių derinimo būrelis ateina vyriausybė į pagalbą. Čia nėra raketų mokslas. Imam geriausią praktiką, ką daro žmogus, kai jam trūksta pinigų. Pirma, prašai pas tėvus. Kas yra valstybės tėvai? Signatarai, nu tai jie sukūrė Lietuvą. Tai dabar, aš dabar bet galvoju, kaip daryt? Rašyt, gal laiškai reikia rašyt? Miela Nijolė Oželytė. Mamytė. Visiškai pinigai baigėsi, nebežinau kaip suktis. Lietuva. Ne, aš tai bijočiau rašyt, nes aprieks. Sakysiu, eik dirbt veltėdę. Nu, tvarko, tėvai neduos. Antras variantas, galim važiuoti į užsienį. Visa Lietuva. Metams. Į Norgę, Anglus, visi metus padirbam užsienį, pavelniaujam, susukam porą laidų, grįžtam, susimetam, esam kaip minimum 10 metų į priekį susitvarkę. Jeigu norim, likti Lietuvoje, galim bandyti priduoti depozitą. Nu, bet vėlgi, už demokratinę darbo partiją daug neduos. Dar yra Lombardas. Ką priduot? Kokį artimųjų turtą? Nu, bet čia jau valstybės kontrolė bando. Dar galim nusipirkti valstybės rezervą, ypatingai skirtą visokiam stikiniam nelaimėm, ir nusipirkti loterijos bilietą už visus. Ir išdalinam visiems ir visi braukom sekmadienį. Įsivaizduoti, koks bendrumo jausmas. Nu, vis tiek kažkas laimės aukso puodą. Tada aukso puodą priduodam Lombardą ir galim ir pensijas pakelti, ir padangas nupirkti furistams. Dar variantas, galim paprašyti Ramūno, kad jis užmestų iš savų, o mes tada atiduosim iš algos. Kažkaip taip.
O dabar rimčiau. Šalies biudžetas nėra raketų mokslas. Jis tiesiog didesnis ir sudėtingesnis negu šeimos biudžetas. O ten irgi. Vienas vaikas reikia naujos planšetės, kitas nori skateboardo, trečias nori modernizuoti infrastruktūrą būto. Kas reiškia, kad jis nori geimerio kėdės prie savo kompo. Normalioje šalyje tokių tėčių ir mama yra premjeras ir finansų ministras. Ir kiekvienoje normalioje vakarų demokratijoje Finminas yra antras žmogus pagal svarbą vyriausybei. Jis turi turėti viziją, kokie bus šalies finansai, kaip mes jos skirstysim. Deja, pas mus finansų ministras yra vienas iš nedaugelio profesionalų, kurio nei kas klauso Seime, nei jis turi kokį nors politinį užnugarį. Nu, todėl ir gaunasi, kad dviejų kvadratų staltiese mes bandom užtempti ant 4 kvadratinių metrų stalo. Ir ruošiamės tam, ko žodžio žmonės žadėjo, kad niekada nebus. Naujiems mokesčiams. Ir vat pažindinkimės su mūsų naujais taksais. Kaip mes sakėm, butukas, pacukas, aktyvas, bulka, bonkė. Nu ką, aktyvas netvarė, nes lenkai vis dar nežino, ką tai reiškia. Bonkė kaip visada pavėlavo, nes jau yra po 8. Tai va dabar įsivaizduokim. Va čia yra 3 taksai. Nauji. Ateik, mažučiai. Tai va, čia yra 3 taksai. Ateikit taksai. O čia yra mūsų pajamos. Ir kažkai, kuris prisiverš prie jų pirmas. Nu, ateikit čia, ateikit. Kur jūs dabar bėgat? Bėgat, tai jūs ne nuo valdžios bėgat. Ateikit čia, pajamos. Ateikit. Taip. Va. Ir kas dabar žiūrim, kas daugiausiai suris. Tai o čia akivaizdžiai yra didžiausias taksas. Nes jis suris ir mūsų pajamas, ir svetimas darba suris pajamas. Ir sakyt, o kiti va, ateikit. Nu gerai, aš einu pajamas ir einu pas taksą. Ateikit. Va čia yra optimalus. Čia yra pajamų optimizavimas. Ir aš neduodu taksui. Tai va. Ir žinokit, yra iš tikrųjų tik tai... Ateikit. Kur eini dabar? Kur dabar eini? Iš tikrųjų yra tik vienas būdas sužinoti. Kokiegi bus... Ateik pats, gražuolė. Kokiegi bus tie nauji taksai ir kokios bus jų naudos. Tai tiek šiandien. Laikykime ten šį karštą gruodį ir žiūrėkime tą politinės tragikomedijos spektaklį, kurį mes realiai visai nenorėjom eiti. Bilietus nupirko kiti, bet sumokėjo iš mūsų pinigų ir po pirmo veiksmo mes jau norėtume viską atmatyti ir apsimesti, kad viskas tai, kas vyksta, yra tik sapnas. O jeigu manot, kad laida buvo nepakankamai juokinga, nesiskuskit. Juokeliai, kaip biudžetas, yra tiek, kiek yra. Nes tokia šiandien yra realybė. Ir viskas yra gerunda. Čia buvau aš, Andrius Tapinas, iki kitos savaitės. Iki!